atlikti perdavimą. Apsigina banga, kamuolys atšoka Mutašį, prie jo jau prisistato Sisinė. Matulevičius baudos aikštelėje, pavojingas perdavimas, tačiau Ignas Venskus galva. Muša kamuolį toliau, Verbickas vėl arčiau vartų, pavojingas perdavimas ir įvartis. Įvartį muša Vilniaus Žalgiris ir tą daro ne kas kitas, o Liviu Antalis, 60-ąją minutę. Rumūnas pelno įvartį ir tradiciškai juo džiaugiasi. Užsitęsusi buvo ši Vilniaus Žalgirio ataka ir reikėjo tik tai vos paliesti kamuolį Liviu Antaliui. Dar kartą šios situacijos pakartojimas. Ovidijus Verbickas. Puikus jo perdavimas. Reikia tą pasakyti. Spaudžia Magdušauską. Ir išlaiko kamuolį savo komandai. Greitai jis yra įžaidžiamas. Matas Ramanauskas. Mato ten Natana Žebrauską. Šis jau aukštai pakilęs, yra trys žaidėjai. Bangos baudos aikštelėje, perdamas arčiau. Vartų smūgis, galva ir įvartis. Įvartį muša Gargždų banga. Vilius Piliukaitis, 79-ąją minutę, baudžia čempionato lyderius. Tačiau reikia pasižiūrėti ir visą ataką. Matas Ramanauskas puikiai surado Nataną Žebrauską. Šis atliko labai gerą perdavimą ir ten buvo visiškai laisvas. Vilius Piliukaitis, dar kartą šis epizodas. Visiškai laisvas Vilius Piliukaitis, o Arpadui Tordajui pritrūko kelių centimetrų jo, kad remtų šį smūgį. Na, gal gynėja, kuris yra žemesnis, bet kai lieka apie vieną minutę, tikrai čia jau didelio skirtumo nėra. Taigi dar vienas keitimas, link tolimo virpsto, kampinis keliamas, rikošetas ir įvartis! Vilniaus Žalgiris muša pergalingą įvartį, Giedrius Matulevičius triumfuoja. Triumfuoja ir Žalgiris su pietų ketvirta, labai apmaudi situacija Gargždų bangai, nepavyko apsiginti nuo kampinio ir tokia sumaištis ten kilo baudos aikštelėje ir Vilniaus Žalgiris galiausiai paskutinių šansų panašu, kad išplėšė pergalę šios dienos rungtynėse. Laimėta buvo tenoro dvikova ir iš čia mes viską gerai matysime. Jurijus Kendišas pamušė kamuolį galvą ir greitai sureagavo Giedrius Matulevičius, ten dar į kažką tai apeliuoja.